Sveiki visi, Mindaugas čia ir šiandien darysiu šiokį tokį trumpą video, kuris iš dalies bus kaip pagalbinis video, tiesiog norėjau pakalbėti apie naują Facebook grupę, kurią sukūrė Povilas, su kuriuo šiam PGames kanalą darau, kaip daugumą žinau, ir kitas žmogus, kuris ten turi League of Legends vieną gana populiarią grupę ant Facebook'o, tai žodžiu, jeigu nuėjot į Facebook'ą ir į serverą suvedat Minecraft Lietuva, pamatysit, kad yra viena gana didelė grupė, bet jinai nėra labai aktyvi, ten žmonės. Nežinau, nieko įspūdingo iš tikrųjų nėra, tai mes sugalvojom padaryti šiokią tokią naują Minecraft grupę, kurioje žmonės galėtų ten šierinti savo video, galite ateiti patys įstoti savo kanalą promotinti, jeigu norite subscriberių daugiau gauti, jeigu darot įdomius Minecraft video. Tai jo, tiesiog ateikit, suveskit Minecraft Lietuva, įstokit iš tą grupę. Kol kas, kaip matau, dar nauja grupė, yra keletas žmonių, yra Povilas, ir aš gana aktyvus būsim iš to grupėje, aš pasistengsiu. Gana aktyvus būti, jei turi klausimų ir panašiai iš to grupė, galite įstoti į grupę ir paklausti mūsų. Taip pat, kai dabar yra atostogos, jeigu, sakym, jūsų YouTuberiai nekelia video, neturit ką veikti, tiesiog užėkite iš tą grupę, pamatysit, gal žmonės įkels kokius savo video, galbūt sudominsimi ir galbūt rasit kokių naujų YouTuberių, kurie jums patiks lietuvių. Tai jo, tiesiog tiek norėjau pasakyti, kad ateikit įstokit, bus gana smagu. Čia, jeigu mes aplaudinsim su Povilu irgi kokį nors video, papausinsim čia, tai visada matysit. Nes, žinot, YouTube sistema, tie subscriberiai kartais nematot, kada mes įkeliam video ir taip toliau ir panašiai. Tai, žodžiu, šita grupė bus greičiausias būdas su mumis susisiekti ir taip pat matyti, kokius mes video uploadinam. Kiti žmonės uploadins, taip pat kaip Paulo streamins, matot, yra Malakeda stream. Aš irgi, kai sugalvosiu streamint Minecraft'ą, jį čia papausinsim visada. Tai jo, tiesiog tiek, labai lengva yra, bus aktyvi šita grupė, tai jo. Linkas bus description, žinoma, ir iki kitų video.